Tai rinkimai, ar ne? Atsiprašau. Tai rinkimai vyksta. Vyksta ir ką? Kur ir kaip galima balsuoti? Kai tu paklausi. Sekmadienį mes visi renkamės ir balsuojam už mūsų naujosius tautos atstovus. Tai yra, mes renkam tuos žmonės, kurie tarnaus Lietuvai ir nuo kurių priklauso mano ir tavo ateitis. Koks tavo vardas? Kristupas. Mantas. Malonu, Kristupai. Ruošies balsuot? Nežinau, kol kas dar ne. Gerai. O kaip iš viso vyksta tie rinkimai? Tai tu ateini, ar ne? Ateini, tau rinkimų komisija paduoda tokį lapuką, tu ten pažymi, už ką nori prabalsuot, kam tu nori patikėti savo ateitį iš esmės. Tada įmeti į tokią urną ir tada skaičiuoja, kas už ką kiek prabalsavo ir tada kas surenka daugiausiai balsų, tas ir laimi. O tai kam iš viso reikia balsuoti? Kokia turi rinkimų prasmė? Ką tik buvom pas labai malonę moterį ir tai yra labiausiai apsisprendus moteris, kokią man teko matyti. Vos spėjo paaiškinti, dar aiškinant komisijos narėm, jinai jau norėjo balsuoti. Tada viską išaiškino, tada jinai iškart prabalsavo, o po to paklausė, į kur čia rinkimai yra. Tai ką tik buvom pas vieną rinkėją, kurios dukra, ko gero, kuri globoja ją, vardino partijas, už ką balsu, nu, kas kandidatuoja, ir sakė referensus kiekvienos partijos, kas jį atstovauja, lyderis, sako, socialdemokratai, nu, Brazauskas čia, kuris nu, anapilnišėjęs, bet jinai ne apie tuos atsdemus kalbė. Ką tik rinkėja sakė, kad kitą kartą už Lenkus nebalsuos, nes jau du sekmadienis iš eilės lenkiškų mišių nerodo. Jip, jau užteko. Bevedė. Kelintokas tu, Kristupai, esi? Ketvirtokas. O yra klasėje kažkas, kas tau nelabai patinka, toks neklaužada klausimas? Yra? Dabar įsivaizduok situaciją. Vyksta klasės seniūno rinkimai. Ir kandidatuoja kažkoks tavo draugas, kuris tau labai labai patinka ir jisai daug skaito ir jisai labai stengiasi ir kandidatuoja neklaužada, kuris turi nemažai draugų irgi kitų neklaužadų. Ir tą dieną, kai vyksta klasės seniūno rinkimai, tu tiesiog galvoji, ai, šiandien neįsiu į mokyklą, šiandien blogas oras, arba šiandien skauda pilvą, arba prisivalgiau saldainių, svaigsta galva. Ir tu ateini kitą dieną ir žiūri, kad išrinko neklaužada, nes jo draugų buvo pakankamai daug ir trūko vieno balso, kad būtų išrinktas kitas žmogus. Ir dabar, man atrodo, vienus metus ar ne klasės seniūnų bus tas, kuris tu net nenorėjai, kad būtų, pritrūko vieno tavo balso. Lygiai taip pat yra ir su Seimo rinkimais. Kai kurie žmonės sako, kad ai, vienas balsas nieko nereikš, ką aš čia pabūsiu namie, praleisiu rinkimus, tingiu, lyje, nenueisiu. Ir tada pritrūksta vieno balso. Ir išrinktas tas žmogus, kuris mes nenorėjom, kad būtų išrinktas. Tai svarbiausia yra atiduoti savo balsą, kad mes turėtume tai, ką ir norim turėti. Balsuosi? Taip. Kai galėsi. Tai kiek tau dabar, kokio 18? Ne, kiek? Man dabar 9. Tai, nu, gerai, tai dar negalėsi biškelį dar balsuot, bet lauk savo šanso ir kai tai galėsi, būtinai atiduok. Aš šiaip tai žinau, kad nuo 18 metų jau turi teisę balsuot. Lauki? Gerai. Betgi mano mamytė gavo 2 biletenius, tai ką jinai 2 kartus gali balsuot? Ne, Kristupin, tu kaip mažas vaikas klausi. Ne, jinai gavo vieną biletenį daugia mandatėje apygardai ir vieną vien mandatėje. Tai vadinasi, vieną jinai balsuoja už partiją arba už grupę žmonių, kurios idėjos jai patinka, ir vieną gauna vien mandatėje. Tai yra žmogų, kurį nori išrinkti būtent toj apygardai. Aišku, ar ne dabar jau? Jo. O tai ką daryti mano seneliui, kuris pats negali nueiti? Tai jeigu jis pats negali nueiti į rinkimo apylinkę, tai rinkimo apylinkė pasieteis. Viskas, ką jam reikia padaryti, tai tiesiog užsiregistruoti ir tada, žinai, yra toks posakis, jeigu ne Muhamedas nueina pas kalną, tai kalnas pas Muhamedą. Tai vadinas pasieteis, jisai prabalsuos ir taip yra visiems tiek neįgaliem žmonėm, tiek senoliam, tiek įkalinimo įstaigose, kur žmonės negali keliauti, vadinasi, atkeliauja pas juos ir jie atiduoda savo balsą ir jie atiduoda būtiną. Išsiaiškinam, ar ne? Dar kamuoja koks klausimas tave? Nežinau. Šiaip tai norėčiau paklausti, o kaip galima pabalsuoti internetu? Žinok, Kristupai, dabar dar negalim prabalsuoti internetu, bet galėsim vieną dieną, aš labai tikiu. Kai tu galėsi kandidatuot, už tave mes jau galėsim internetu prabalsuoti. Aš labai tikiuosi, gerai? Ir tada aš tau atiduosiu savo balsą, gerai? Sutariam? Gerai.
Bet mano tėdė tai labai gerai daro. Jis visą laiką eina balsuoti, nes jam duoda šaunuolis pinigėlių ir pasako, už ką balsuoti. Gerai, ne, visgi ne šaunuolis, žinok, tavo dėdė tada. Jeigu kada nors tu pastebėsi tokį dalyką, iš karto bėgi policija rėkdamas, kiek pastebėjo pažeidimą, taip negalima daryti ir pirštų grumok. Dabar įsivaizduok, aš tavo dėdė, aš ką tik paėmėjau pinigėlius ir man pasakė, už ką balsuot, ką tu darai. Gerai, šaunuolis. Dar vienas išmokytas karys už skaidžius rinkimus. Šaunuolis, Kristupė. O tai jeigu man du saldainį? Aš tau tada turiu strategiją. Paimk saldainį, nufotografuok, nusiųs policijai. Ir suvalgyk tą saldainį, pasimėgaudama suvalgyk tą saldainį ir dar specialiai už juos nebalsuok. Arba žinai, ką dar gali padaryti? Praneš baltosim pirštinį. Jie prižiūri, kad rinkimai vyktų skaidriai, demokratiškai, tai jie irgi tau galės padėti. Ok? Na, toks, gerai. O tai už ją galima parduoti balsą? Jeigu atsitiktų taip, kad kas nors sakytų, mes nupirksim jūsų balsą, už kiek parduotume? Už nieką. Labai gerai. Bet mes tokio žmogaus ieškojom, mes jums siūlom 100 eurų. Aš sakyčiau, kad jeigu 5 eurų siūlo, tai gal mažokai, bet jeigu jau virš 10, 15, tai jau tada neblogai. O tu čia rimtai? Ne, ne, Kristupai, dar kartą kartoju, jeigu pamatai, kad duoda pinigėlis, iš kart grumot, pradedi pirštų ir fotkinti ir siūs policijai arba baltosiam pirštinėm ir valgai saldainius. Šito nepamirš, gerai? Šaunuolis. O tu kodėl žmonės pažeidinėja taisyklės? Kodėl jie taip daro? Aš, Kristupai, man visą laiką šitas klausimas neduoda ramybės. Man atrodo, kad jiem gali būti susisukę šarabanai. Nemanai. Man atrodo, kad jie tiesiog nori savo naudos ir tai daro per taisyklių pažeidinėjimą. Bet pritark man, kad taip negalima daryti. Turi kokią idėją? Juos reikia stebėti. Ne tik reikia, būtina stebėti. Ir būtent tam yra baltosios pirštinės, kurios tai yra nepriklausomi žmonės, kurie važinėja po rinkimų apygardas, po tas vietas, kur žmonės balsuoja ir prižiūri, kad būtų laikomasi taisyklių ir kad viskas vyktų skaidriai. Ir kad mes išsirinktume į Seimą būtent tai, ką mes ir norėjome išsirinkti, kad nebūtų jokių pažeidimų. Ir aš tikiu, kad tu vieną dieną irgi būsi baltoji pirštinė. Pažadė? Taip. Bet čia jau, žinok, yra pažadas dabar toksai, kur turėsi vykdyti. Gerai? Ačiū tau, Kristupai. Tai mes dabar jau prabalsavom, tai kas toliau pateks į Seimą? Tai dabar įsivaizduo. Prisimeni, buvo du biuleteniai. Vienas biuletenis, kaip aš tau minėjau, yra daugia mandatės, tai yra mes ten balsuojam už tos partijas, ar ne? Kitas lapelis yra už konkrečius žmonės. Pusę Seimo mes išsirenkam per partijas. Tai yra pusę Seimo mes išsirenkam taip, kad mes balsavom už kažkurią partiją labiausiai, iš ten pateks daugiausiai žmonių. Tada už kažkurią partiją balsavo mažiau, iš ten pateks mažiau žmonių ir taip dar mažiau, dar mažiau, dar mažiau, dar mažiau, dar mažiau, dar mažiau. Čia pusė. Kitą pusę mes įsirenkam tiesiogiai. Tai yra prabalsuojam už kažkurios žmonės, kurie jau norim, kad konkrečiai jisai patektų toliau. Ir tada jis taip tiesiogiai patenka į Seimą. Pusė taip, pusė taip. Dabar tau klausimas. Įsivaizduok, kažkas man davė saldainį ir sako, balsuok už mane. Ką tu darai? Aš nufotografuoju tą saldainį, tada nusičiu policijai, tada saldainį suvalgau ir tiesiog nebalsuoju už tą partiją ir pranešu baltosiams pirštinėms. Tai esi labai geras mokinys. Vieną dieną tu pralenksi mokytoją. Balsų pirkimas, neteisėta agitacija ir kiti pažeidimai gali nulemti rinkimų rezultatus. Stebėk, fiksuok, pranešk. baltosiospirštinės.lt